Chebryte, kaip man atsibodo šitas telefonas? Ką jūs man pasiūlyt? Ar naują dėklą su briliantais, ar naują telefoną? Marusia, ko tu parinėsi? Nusipirk naują telefoną ir dėklą. Marusia, duok 5, aš rytoj irgi einu pirkti naują telefoną su briliantais. O mergaitės, jūs vis dar apie telefonus kalbat, tai jau senai netrendas. Man tėvai pasakė, jeigu aš gerai užbaigsiu šiuos metus, jie man nupirks geliką. O, tau tik nupirks, o pas mane tai garaže jau stovi. Patrikai, tavo tikrai netoks kietas. Mano bus žalias, aplipdytas doleriais. Šakis, mergaitės, jūs tai girdėjo? Aha, girdėjom. Kaip jie išsidirbinėja? O kas jiem belieka? Tik vaidina. 10G tik vaidina. Tai vaidyba, tai vaidyba. Na, nieko sau jie čia pavarė. Chebryte, mes būtinai turim paruošti kažką kitai pertraukai, kad juos padarytume. Tai tiesiog pavydas, pavydas. Fuuu! Mergaitės, jūs tai girdėjot? Lelė supirks žalią mašiną, visą aplipdytą doleriais. Reikia dar taip sugalvoti? Jo, patys sugalvojo ir patys tiki. Jūs apie telefoną su briliantais girdėjot? Jo, čia tai visai bairis. Chebryte, jūs matėt jų veidus, kaip pasakiau apie iPhone'ą su briliantais? Nukrito tiesiog. Aha, pavydas. O jūs matėt, kaip Diana susinervino, kai pradėjau kalbėti apie mašiną? Lelė, o rimtai tau nupirks mašiną? Joma, jeigu sakau, kad nupirks, vadinasi nupirks. Mano mašina stovi garaže ir aš su ja nevažinėjai. Norit sulčių, Dima? Ne, ačiū. Ta 10G taip atsibodo su savo vaidyba. Sutinku, bet mes irgi galim paišsidirbinėti ir nusipirkti savo su briliantais. Nastė, visa tai yra kaimas. Dabar madoje yra paprastumas ir funkcionalumas. Štai, nusipirkau high-tech, labai funkcionalus. Uoste, kas ten išlenda? Julia, kamera išlenda. Sveiki, 10G? Taip, 10G, mergaitė, tau kažko reikia? Iš 10G. Aš tiesiog esu naujokė ir aš mokysiuos jūsų klasėj. Mano vardas Daša. Kaip mes džiaugiamės naujokė. Taip, Chebryte? Ne! Chebryte, aš esu labai rami, aš jums netrukdysiu. Čia šiaip tais užimta, nematai? Čia yra mano kuprinė stalo. Supratau. Nesupratau, mūsų klasėj mokysis kažkokia kaimietė. Naujokė, o tu turi mašiną? Ne, neturiu, o čia galiu atsisėsti. O ne, čia mano Porsche sėdi. Supratau, gerai, sulauksiu mokytojos. Jūs pažiūrėkit, kaimietė ir liko mokytojas laukti. Kita jau užbėgtų iš klasės ir verktų. Tikrai mus išskus, aš jau matau ją. Kieta kuprinė. Taip, ačiū, man irgi patinka. Tai ne kuprinė, Artiomai, tu ką nematai? Maišas iš parduotuvės, skirtas bulvėm. Mergaitė, koks tavo telefonas? iPhone'as ar Nokia 330? Turiu telefoną ir jis yra mano. Ne jūsų reikalas koks. Oho, jinai nagla. Gerai jinai jumis padarė, mergaitė. O kur tavo tėvai dirba? Mano tai greit man mašiną nupirks. Lelė, kas čia per klausimas? Pažiūrėk į jos mėgstinį, kokia dar mašina. Greičiausiai iš promočiutės gavo. Šakis, kur aš papuoliau? Jūs iš viso mokotės, ar jūs tik gelikai ir iPhone'ai domina? Aš jau nebegaliu keisti mokyklų. Vien išlepinti vaikai mokosi, kurios domina tik mašinos ir iPhone'ai. Ką aš mamai pasakysiu, kad aš čia mokytis negaliu? Mokysiuos iš namų, niekam nepatinka, nei mano mėgstukas, nei mano tašytė. Viskas, tikrai iš namų mokysiuos. Mergaitė, o ko tu verki? Tave kažkas nuskraudė? Ir tu ne iš mūsų mokyklos?
Aš esu naujokė, bet aš nebegaliu keisti mokyklų. Visi tokie išlepinti, visus domina tik iPhone'ai. Palauk, palauk, o tu iš kokios klasės? Iš viso aš turėčiau būti 10G, bet kai aš tik atėjau pas juos į klasę, jie man neleido net atsisėsti. Pradėjo klausyti, ar aš turiu iPhone'us arba mašiną. Na, viskas aišku, tu naujokė ir dar 10G papuoliai. Jo, nepasisekė tau. Taip, nusiramink, neverk taip garsiai, pamokos vyksta. Aš tau padėsiu, aš pati nekenčiu tos 10G. Kaip tu man padėsi? Tai juk neįmanoma. Taip, nusišluostik ašaras ir snarglius. Mes juos padarysim. Ir beje, mano vardas Diana. Daša. Viskas, lauk manęs čia už minutės, aš tuoj grįšiu. Aha. Mergaitės. Ką? O galima išeiti vienai minutei ir man. Ir man labai skubiai reikia išeiti. Mergaitės, jūs tyčiojatės, greitai eikit, vieną minutę turit. Ačiū. Kas per mano bandom vaikščioti? Diana, ko tu mus pakvietei? Kas taip, atsitiko? Diana, kas atsitiko? Sakyk. Žodžiu, mergaitės, į 10G atėjo naujokė. Ir žinot ką? Ką? Aš išeinu, o ji verkė čia ant laiptų. Prie jų paklausiu, kas atsitiko, o 10G iš jos tyčiojasi. Dėl to, kad ji nėra turtinga. Atsirado man čia turtinguoliai. Ką? Rimtai 10G jaučiasi turtingi? Jie tiesiog taip įsivaizduoja. Diana, bet kaip mes jai padėsim? Turtingą ją paversim, ar ką? O kodėlgi ir ne? Taip, taip. Pagalvokit, ką turite savo spintelėje? Aš turiu mini sijoną. O aš turiu... Pėdkelnes, baltas, naujas. O aš tašytę turiu. Nuostabu, o aš mikstinį turiu. Na viskas, dabar mes padarysim turtinguolę. Mergaitė, susipažinkit, tai Daša. Aš Nastė. O aš Gigi. O aš Julija. Na ką, Daša, pasiruošu? Einam. Aha, mergaitės, o ką jūs sugalvojot? Taip, Daša, mažiau klausimų. Einam. Viskas, einam greičiau. Einam, einam. Daša, einam su manais. Taip, greičiau einam. Taip, Daša, sėskis. Sektukas. Viskas, Daša, tu būsi gražuolė. Niekas tavęs net pažins, tu būsi tikra gražuolė. Tai jau tikrai. Na ką, mergaitės, o mes neblogai padirbėjom. 10G tiesiog bus šokė. Na ką, parodysim 10G, kokią jie turi naujokį. Daša, tu bomba. Ar jūs įsitikinusios? Aš tiesiog taip nejaukiai jaučiuosi. Mes įsitikinusios. Viskas, einam, tu esi labai greičiau. Tuoj parodysite 10G. Jinai, kur Diana, kur jinai prapuolė? Jos tikriausiai dar nežino, kad mokytojo joms už tai išleido minutį, o pradingo pusvalandžiui. O, bernai, ta mokytoja ne per daug buvo pikta. Diana, kur tu pradingai, aš pradėjau jaudintis. Mokytojo jums dvejetų surašė. Mergaitės, jūs atsiprašėt minutį, o pradingot visam pusvalandžiui. Mes turėjom labai svarbų reikalą. Susipažinkit, tai yra Daša. Ir jie yra naujokė iš 10G. Na kaip jums, Daša? Gaila, kad jinai iš 10G galėtų būti 9A. Taip, Artiomai, eilinė turtuolė. Jokie ji neturtuolė, ji paprasta mergaitė, o 10G iš jos tyčiojasi. Mes nusprendėm pamokyti 10G, kad jie nusiramintų. Jūs matėte tą naujokį, ji greičiausiai apsiverkė ir pabėgo. Aha, greičiausiai į kitą mokyklą pereis. Mūsų klasė tik turtuolė. Aha. Taip, tyliai, 10G ateina. Daša, atsimei, tu esi geresnė už juos. Jiemi iki tavęs dar toli. Aha, pasistengsiu. Opa, dar viena naujokė. Na, pas juos bent normaliai ir 9A. O, kieta, reikia susipažinti. Taip, aš naujokė iš 10G ir mes jau su jumis susipažinom. Nejaugi tai ta pelė. Su dviem kasytėm? Man atrodo, tai ta pati. Man atrodo, jinai mus išdūrė. Na ką, 10G, dabar tik pabandykit ją paliesti. Ir dar, jis sėdės pirmam suolė prie lentos. Nes išskyrus ne kai kurie jį yra protinga ir nori mokytis. Žodžiu, bernai, aš Dašą užėmu, aš noriu su jie draugauti. Sutarta. Na ką, Kostė, beliko tik tau surasti porą. Šiandien šukuosena bloga, bet aš vis tiek Dašai patiksiu. Artiomai, Dašai mane pirma pažiūrėjo. Berniukai, šiaip tai dar prieš 30 minučių jūs iš jos juokėtės ir tyčiojotės iš jos lyg fu neturtuolė. Žodžiu, 10G, Daša dabar yra mūsų draugė ir tik pabandykit ją nuskriausti. Jum bus blogai, mes jūs perspėjom. Ir taip, Daša patiko Artiomui, tai reiškia, kad jie susitikinės. Tai kad Artiomai ir Patrikai, negalvokit apie ją. Nu čia tai nesąmonė, čia viskas per jus. Jūs pirmos pradėjot žvengti. Klausyk, Patrikai, neišsidirbinė. Patrikai, tu geriau papasakok visiems apie savo žaislinį gėlį. Aš mačiau nuotraukui, koks žaislinis žalias. A, mano mašina. Geriau papasakokit apie savo briliantus. Iš turgaus.
Matai, Daša, kokie yra turtuoliai. O, taip. Kam kalbėtų, kam tylėt, Patrikai, parodyk savo telefoną. Senelio dar liko. Neparodysiu. 10G, mes jūs perspėjome. Kibrytė, niekada nevaidinkit prieš kitus. Tai yra labai blogai. Spauskit laikus, prenumeruokit kanalą ir spauskit ant vartelio. Ir visiems iki naujų susitikimų. Visiems ate.